E-receptas – naudojimo gairės sveikatos priežiūros įstaigų specialistams. Naršyklės adreso lauke suveskite www.esveikata.lt. Prisijungti galite šiais būdais. Mobilusis elektroninis parašas, kriptografinė USB laikmena, lustinė kortelė. Prijungdami asmens tapatybės kortelę prie kompiuterio, kompiuteryje reikalingas skaitytuvas. Elektroninė bankininkystė. Prisijungkite naudodamiesi savo banko elektroninėmis paslaugomis. Taip pat galite prisijungti per e-valdžios portalą www.epaslaugos.lt. E-sveikatos portalo personalizuotoje srityje galima kurti, saugoti, koreguoti ir naudoti užpildytus vaistinio preparato, medicinos priemonės, medicinos prietaiso ar kompensuojamosios medicininės pagalbos priemonės skirimo ruošinius. Užsiregistravus paciento apsilankymą, skirti vaistus, kompensuojamasias medicinos pagalbos priemonės ir medicinos priemonės, medicinos prietaisus, išrašyti receptus. Prisijungus prie centrinės e-sveikatos sistemos ir užsiregistravus paciento apsilankymą bei paspaudus mygtuką, atveriamas langas medicininės formos. Nustačius paciento diagnozę ir nusprendus, kad pacientui turi būti skirtas vaistinis preparatas, medicinos priemonė ar kompensuojamoji medicinos pagalbos priemonė, atitinkamai užpildomi visi elektroninės sveikatos istorijos įrašo duomenys. Elektroninės sveikatos istorijos įrašas patvirtinamas elektroniniu parašu, o dalinis elektroninės sveikatos istorijos įrašas centrinės e-sveikatos sistemos priemonėmis. Užpildžius medicininius duomenis apie pacientą galima atitinkamai užpildyti vaistinio preparato, medicinos priemonės ar kompensuojamosios medicinos pagalbos priemonės skirimo duomenis ir išrašyti receptą. Vaisto skirimas tvirtinamas paspaudus mygtuką patvirtinti. E-receptas tvirtinamas elektroniniu parašu. E-sveikatos portalo personalizuotoje srityje galima kurti, saugoti, koreguoti ir naudoti užpildytus vaistinio preparato, medicinos priemonės ar kompensuojamosios medicinos pagalbos priemonės skirimo ruošinius. Šiame lange specialistas gali išrašyti dar vieną vaistą arba prieš tai išrašytą vaistą pridėti į kortelę. Specialistas gali atšaukti vaisto, kompensuojamosios medicinos pagalbos priemonės ar medicinos priemonės skirimą ir skirimo pagrindų suformuotą e-receptą, jeigu pagal šį receptą dar nė karto nėra įsigytas jame nurodytas vaistas, kompensuojamoji medicinos pagalbos priemonė ar medicinos priemonė. Galima koreguoti vaistinio preparato, medicinos priemonės ar kompensuojamosios medicinos pagalbos priemonės skirimą. Norint tai atlikti, redaguojamas atitinkamas elektroninės sveikatos istorijos įrašas. Pakoreguotas įrašas patvirtinamas elektroniniu parašu. Pastebėjus neteisingus duomenis po elektroninio recepto pasirašymo, jis panaikinamas, nurodant, dėl kokių priežasčių jis naikinamas ir išrašomas naujas. Išskyrus atvejus, kai pagal jį vaistai kompensuojamosios medicinos pagalbos priemonės ar medicinos priemonės išduoti. Sveikatos priežiūros specialistas gali sustabdyti elektroninį receptą su žyma ilgalaikiam gydymui ar gydymui tęsti galiojimą, jeigu pastebi, kad jame nurodyti neteisingi duomenys ar dėl medicininių priežasčių. Tokiu atveju paciento medicinos dokumentuose turi būti pagrįsta, dėl kokių priežasčių recepto galiojimas buvo sustabdytas. Naudotojas atjungiamas nuo sistemos mygtuku Atsijungti, kuris yra darbalaukio juostos dešinėje išskleidžiamame meniu.